reiškia, kai šuo nuleidžia galvą ir susigūžia, vos atėjus šeimininkui. Turbūt žinote šį atvejį Anykščiuose, kai šuo niekaip nebuvo įleidžiamas į vidų, o šeimininkas elgėsi agresyviai. Šiuo atveju šuns kūno kalba parodo, kad jis bijo būti nuskriaustas savo šeimininko. Dažnai šunys tokiu atveju nuleidžia galvą, susigūžia ir neretai atverčia pilvuką, parodydami, kad aš nesu linkęs kautis ir pripažįstu tavo viršumą. Šunys atskleidžia savo jautriausią kūno vietą, kad pripažintų, kad žmogaus yra viršus. Taip pat, jeigu šuo prie šeimininko yra jautrus, ypač pakėlus šeimininkui ranką ar padarius staigesnį judesį, tai taip pat gali reikšti, kad šuo buvo auklėjamas smurtu. Jeigu pamatysite, kad šuo elgiasi būtent šitaip, susimastykite, nes gali būti, kad prieš jį yra smurtaujama.